gal, nėra taip, ja, aš tai padarysiu. Suprantat? Turi būti viskas, aš tai padarysiu, man nesvarbu kaip, man nesvarbu kiek, kokią kainą, aš ne apie pinigus kalbu, ne apie pinigus kalbu, aš kalbu, kokią kainą, kiek man kainuos jėgų, energijos, ištvermės, aš eisiu ir tai padarysiu. Suprantat? Tai yra kovojimas, tai yra kova ir tai nesvarbu, kas yra, tai mano organizmas, tai nesvarbu, kiek man reikės jėgų įdėti ir pastangų, tai yra mano organizmas, tai yra mano kūnas, už kurį aš atsakingas. Jeigu aš noriu šitoje žemėje gyventi, jeigu aš noriu šitoje visatoje vaikščioti ant kojų ir aš noriu džiaugtis, neegzistuoti, džiaugtis ir gyventi iki gyvenimo galo be jokių ligų ir pasekmių, aš privalau sutvarkyti savo šitą kūną. Mūsų kūnas, ar žinote, kad mūsų kūnas per 7 metus visas ląstelės 100% atsinaujina. Net kaulo ląstelės per 7 metus 100% atsinaujina. Tai dabar žiūrėkite, jeigu jums, paimkim taip, 49 metai, ne? Kaip pavyzdys, arba 50 metų, aš taip kaip pavyzdys, 50 metų, kiek kartų atsinaujina jūsų kūno ląstelės? 7 kartus. Kiek jūs per 7 kartus padėjote joms atsinaujinti iki tobulumo? Nei kartą. Jeigu jūs esate čia, jeigu jūs turite sveikatos sutrikimus, jeigu jūs turite pasekmes, jūs nepadėjote dar nei kartą. Ar tai vat klausimas būna, ar aš turiu šansų pasveikti, ar aš turiu šansų įsigydyti, aš dar kartą pasikartosiu. Visos kūno ląstelės atsinaujina per 7 metus. Kiek jūs turite laiko pakeisti save ir per kiek laiko galite pakeisti save nuo vieno mėnesio iki 7 metų. Bet garantuotai per 7 metus jūs save galite pakeisti iki tobulumo, jeigu nėra mechaninio pažeidimo, vėl aš paskartosiu, jeigu nėra mechaninio pažeidimo organuose ir taip toliau.